Noriu visų pirmiausia sakyti labas vakaras visiems šiandien dalyvaujantiems. Gaila, kad virtualiai, bet realybė yra tokia nacionalinėme žmogaus teisų forume. Sveiki ir tie, kurie ką tik prisijungė. Aš labai tikiuosi, kad mes iki pat 6 valandos vakaro turėsim super produktyvų pokalbį apie laimingus tėčius ir laimingus vaikus turbūt visų pirmiausia. Taip mūsų pokalbis ir vadinasi, laimingi tėčiai, laimingi vaikai, tėčių įsitraukimas arba įtraukimas į vaiko gyvenimą nuo pat ankstyvojo amžiaus. Mano vardas yra Dovilė Filmanavičiūtė, man šita tema labai svarbi. Mūsų tėtis dabar kitam kambarį dirba savo darbą, o aš noriu pristatyti tuos, kurie šiandien su manim bandys šitą temą pagvildenti. Tai visų pirmiausia, turbūt pradėsiu nuo Margaritos Jankauskaitės, lygių galimybių plėtros centro specialistės. Margarita, labas vakaras. Labai labas vakaras. Kad jūs čia. Taip pat mes šiandien turime Nerijų Mačiulį. Nerijus Mačiulis, aš dabar galvoju, kaip jį geriau pristatyti, gal pat prisistatys. Ar jis šiandien Svedbank vyriausias ekonomistas, ar jisai tėtis, kurį aš vis mužiūrinėju Vilniaus senamiesčio gatvėse. Aš, Dovilė, irgi esu jūs matęs, tai viens kitą iš tolo apžiūrime, bet neprieinam viens prie kito. Tai aš jūs žiūriu, nežinau, ar susižavėjimą, ar sužuojautą, kai jūs tuos tris chuliganus stumėt kokią nors katedros aikštę, bet mes to viską aptarsim. Dar prie mūsų prisijungė Liudas Basiulis, kuris, aš mačiau, irgi ką tik perdavė sūnų mamai. Tai Liudai turbūt šiandien joks neteisininkas, bet tėtis, taip? Šią savaitę ypatingai joks neteisininkas ir joks niekas kitas, o tėtis, nes visi namuose keturiese, mama ką tik vedė diskusiją šitam pačiam forume, tai tikrai tenka pilnu pajėgumu būti tėčiu. Jėga. Tomas Šiliauskas, man atrodo, irgi atstovauja tą patį flangą šiandien. Tikrai taip, labą vakarą visiems. Ir aš dabar žiūriu, kas dar prie mūsų yra prisijungę. Ir aš, ką aš dar matau, dar ką nors matau, gal kas nors galite dar atsimutinti mikrofonus, taip jau taip grubiai tariant ir kameras, kad mes matytumėm visus pokalbio dalyvius. Nebematau. Ką tik mačiau skaidrilę, o dabar jos nebematau. Bet gerai, jeigu dar kas nors prisijungs, tai mes su mielu noru tos žmonės trauksim į diskusiją. Bet aš galvoju, bičiuliai, kad galim pradėti galbūt nuo to puikaus tyrimo, kurį lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba inicijavo. Ir paskui jį sekusią kampaniją, kad būti tėčių didžiausia dovana, panašu, kad nėra gal ko labai savęs plakti. Visuomenė palankiai vertina šeiminiškas vyro savybės, ne tik jo sėkmę versle, karjeroje ar kur kitur jis bedalyvautų. Visuomenė sako, kad jį palankiai vertina aktyvesnį vyro vaidmenį šeimoje ir palaiko visus vyrus, kurie nenori būti tik tai popieriniais arba savaitgalio tėčiais. O kaip jūs galvojat, ko reikėjo, ko trūko, kodėl mes per 30 metų plus nepriklausomybės savo, tik tai dabar pradedam kalbėti apie kažkokį tai absoliučiai tėčio vaidmenį visuomenėje, šeimoje ir turbūt netgi savo sąmonėje, aš taip drįščiau sakyti. Margarita, gal nuo jūsų pradėsim? Na, aš manau, kad priežastis yra ta, kad čia svarbu matyti ne vien tik tai, kad mes kažkaip į tėčius referuojam. Čia yra labai svarbu suvokti, kaip tėvystės samprata, ta prasme, nu, lietuvių kalba gal sunku išsireikšti, nes tėvai tai yra ir mamos, ir tėčiai, bet šiuo atveju mes kalbam apie vyriškos lyties tėvus. Tai akivaizdu, kad ilgą laiką tėvas, jisai buvo toks labiau suvokiamas kaip materialinių gėrybių užtikrintojas. Ir dėl to labai dažnai, aš manau, kad dar ir iki mūsų dienų, kada yra kalbama apie tėvą ir jo vaidmenį šeimoje, tai yra vis tiek daugiau galvojama, kad tai yra susiję su tokiu finansiniu saugumu, sakykime, šeimos. Aš vis dar prisimenu tą tokį pasakymą, ką čia tas tikras vyras turi padaryti. Nu, tai vat namą turi pastatyti, medį pasodinti, nu, tradiciniam variantė sūnų užauginti, kažkaip apie dukrą nešnekama.
Bet linko aš vedu, kad pačioje sampratoje tas va, toks įsitraukimas emocinis, dalyvaujant, nežinau, prižiūrint, ugdant, jisai vis tiek ilgą laiką buvo labiau siejamas su moterimis. Ir aš manau, kad mes va, kaip dabar, kaip tik mes esame tame lūžio taške, kai mes pradedame suvokti, kad poroje gyvenimas tai yra partnerystė, tai yra komandinis darbas, tai yra tai, kad nu, dažniausiai būdų partneriai turi rūpintis ir ištekliais, bet jie lygiai taip pat turi rūpintis ir atžalomis, įsitraukdami emociškai. Bet tai nėra taip paprasta padaryti, nes, kaip aš jau minėjau, tai yra susijęs su vyriškumo normų pasikeitimu. Nes dažnam vyrui, nu gal jaunesnė karta jau tokia truputį labiau prakutus, bet aš prisimenu dar prieš kokius gal, nu nežinau, 14 metų man teko skristi lėktuvu iš Ukrainos ir nu, kažkaip pasidėravo, kokie šie projektai užsiima, tai aš paminėjau, kad užsiima vat, būtent vienas iš projektų yra kaip paskatinti vyrus imti vaiko priežiūros atostogas. Ir mano pakeleivis, jisai sako, čia tipo ką, kad vyrai sauskelnės keistų? Nu, sakau, tame tarpe ir sauskelnės. Ir jo reakcija buvo, jis tiesiog atšoko nuo manęs ir jis pasakė, nu jau aš tai tikrai sauskelnių nekeisiu. Aš perklausiau jų, o tai kas sakau, keisiu jūsų vaikui sauskelnės? Ir kažkur tai nuo Baltarusijos vidurio, paskui jau ten kiek to kelių iki Lietuvos, mes su tuo vyriškiu jau nebebendravom, nes jisai suprato, kad čia per daug radikalų. Tai čia tiesiog link to vedu, kad aš manau, kad mes dabar išgyvenam tą tokį lūžio laikotarpį, kai vis nu, daugiau vyrų atsiranda, kurie tą daro labai sąmoningai, įsitraukia. Bet vis tik tai manyčiau, kad tai dar nėra tapusi visuotinai priimtina norma. Nes matote, mes vis dar diskutuojame tais klausimais. Jeigu tai būtų normalu, tai mes tiesiog neturėtume nu, apie ką šnekėti. Tam pačiam tyrime dar tokių įdomių momentų aš atradau tokių, kur nesuprasi vienareikšmiškai. Regis visi tą direktyvą Europos Sąjungos, kur pagal kurią planuojama įvesti neperleidžiamą vaiko priežiūros laikotarpį, kad ir tėčiai galėtų lygiai su mamomis, su savo vaikais laiką leisti. Atrodo, tokį dalyką visi vertina teigiamai, bet tuo pačiu, tada, kai pradedam lysti į detales, ir kaip jūs sakot, Margarita, ar norėtųsi keisti sauskelnes, ar norėtųsi staiga aukoti savo kažkokius tai hedonistinius ir nebūtinai hedonistinius poreikius, vardan to, kad daugiau laiko leisti tokio būtinio tikrojo laiko su vaiku, tada lyg ir vyrai sako, kad gal ne visai čia jiems iki galo būtų priimtina ir kažkokį didelį norą skatintų. Aš noriu kreiptis iš karto ir į Nerijų, Liudą, Tomą, ir klausti jūsų apie jūsų asmeninę motivaciją, apsisprendimą ir gal netgi iššūkius ir kliūtis, kurie skatino jūs pasakyti, kad jūs norite būti savo vaikų tėčiais ir jūs puikiausiai turbūt esate tie pavyzdžiai, kuriuos paskui tos kampanijos tokios kaip po būti tėčių didžiausia dovana gali kaip savo reklaminius veidus naudoti. Tai nežinau, Nerijau, gal nuo jūsų pradėkim ir tada ir Liudas su Tomu labai laukiama jūsų nuomonė. Ačiū, aš nelabai turiu ką pasakyti šiuo klausimu, nes mano gyvenime, mano šeimos gyvenime niekada nebuvo tokio momento, kai reikėjo nuspręsti, ar aš čia dabar prausiu vaikus, ar maitinsiu, ar nemaitinsiu, ar užsimsiu tik tai savo profesinę veiklą ir savo hobiais. Tai man atrodo, ir mano šeimoje, ir mano aplinkoje visuomet buvo akivaizdu, kad yra du tėvai, auginantis vaikus, jų atsakomybės yra vienodos, nebent jie buvo dėl kažkokių priežasčių tą sutarę pasiskirstyti tuos darbus. Tai aš nematau priežasčių, dėl ko vyrai, tėvai negalėtų užsiimti vaikų priežiūrą nuo pat jų gimimo. Ir aš visus tris savo vaikus rankose laikiau nuo to momento, kai jie gimė ir juos prausiau. Ir aišku, pirmi momentai buvo patys baisiausi, kaip paimti ten tą kelių kilogramų vaiką, kaip jį nuprausti. Tai niekam nėra lengva, bet aš galvoju, kad lygiai taip pat ir mamom nėra lengva. Tai tikrai man ši diskusija, mano aplinka yra keista, bet aš puikiai suprantu, kad kai kuriuose galbūt šeimose vis dar yra tokie stereotipai, kad vyras užsiema vyriškais reikalais, o vaikus vat augins mamos. Tai, bet aš manau, kad tai yra sparčiai nykstantis stereotipas.
Kalbant apie stereotipus, tai vėlgi žmonės įvardina, įgarsina turbūt savo mintį, kad mama yra atsakinga už vaiką, o tėtis yra lyg ir kažkoks statuso simbolis, liudai. Kaip ten yra su statusu ir kaip ten yra su ta atsakomybė jūsų šeimoje? Tai gal aš pradėčiau dar nuo to, kad šeimoje, kurioje aš augau, tai nebuvo taip natūralu, kad abu du tėvai vienodai skiria dėmesio vaikams, vienodai skiria dėmesio savo karjeroms ir tos teisės visiškai lygios. Ir aš turėjau kažkokį pavyzdį. Tai anaip tol, aš tikrai neturėjau tokio pavyzdžio, kad ir mano tėvas būtų taip įsitraukęs į vaikų auginimą, kaip buvo įsitraukusi mama. Ir ta idėja, kad tėvas visgi turi būti įsitraukęs į vaikų priežiūrą ir įsitraukęs ne mažiau negu mama, aš ne iš savo šeimos į savo gyvenimą atsinešiau, iš kažkur kitur. Ir kai pats sukūriau šeimą ir pradėjom lauktis vaiko pirmojo, tai man ta motivacija, dėl ko aš rinkausi ir vaiko priežiūros atostogas imti pirmaisiais metais, buvo ta, kad aš nuo pat pirmųjų dienų norėjau mėgsti tą ryšį su vaiku. Ir aš mačiau ir savo patirtimi patyriau, kad ne visa vertis ar nepakankamas tėvo įsitraukimas į vaiko priežiūrą, jisai paskui sukuria sunkumų vaikui ir tėvui užmezgant ryšį. Ir šito aš nenorėjau su savo vaikais patirti, aš norėjau to ryšio stipraus ir nuo pat pirmų dienų tiek su pirmagimiu, tiek su antraja, aš leidžiu labai daug laiko ir keičiu tas sauskelnes ir visą kitą darau. Dar gal apie tą tyrimą ir apie tą, kaip tai visuomeniai normalu ar nenormalu, kad tėtis taip daro, kaip aš darau. Tai čia turbūt kaip ir su daugeliu tokių problemiškesnių ar šiek tiek naujoviškesnių klausimų, kad egzistuoja tas Vilniaus burbulas ar Facebooko burbulas, kur yra bendruomenės, yra pažengęs kažkokios tai žmonių grupės, kuriems na, tai visiškai nėra kažkas, tai apie ką reikėtų diskutuoti, kaip Nerijus vat sako, jam keista, kad ši diskusija vyksta, jo matyti šeima, jo ratas, bičiulių, bendradarbių, nu, jie, skandinaviškam bankiai va dirbdami, turbūt niekam tai nekyla klausimų, kad kažkam tai gali, kažkuriam tėvui nereikėtų ten tų sauskinių keisti. Tai lygiai taip pat ir mano, aš irgi dirbu skandinaviškoj kompanijoj, tiksliau suomiškoj, tai ten pas mus irgi niekam nekyla klausimų, kad va išeina tėtis metų atostogų, ar ten jis išeina mėnesio atostogų, tėvai ir keičia tas sauskinės. Tai šitam burbului tas klausimas nebėra kažkas keisto. Mano draugų ratui irgi tas klausimas nebėra aktualus ir visi ten augina tuos vaikus ir keičia tas sauskinės. Bet yra dvi Lietuvos. Taip, ir tai iš tikrųjų turbūt liūdniausia, kad mes vis tuose savo socialiniuose burbuluose padiskutuojam, o vis dėlto ta dalis žmonių, kuriems vis dėlto tėtis yra kažkoks nuopelnas ir medalis, o ne dviejų žmonių prisimta atsakomybė, vis dar tai yra labai gaju, Tomai, noriu kreiptis į jūs, norėtųsi jūsų konteksto išgirsti šiek tiek. Ar jums reikėjo apsispręsti, ar jūs kaip ir Nerijus su Liudu sakot, kad ką čia spręsti, jūs dviese jau nusprendėt prieš tai, iki kol dar reikia užsiimti priežiūrą ir įsitraukti į vaikų gyvenimą? Jo, aš iš tikrųjų galiu irgi iš tokio pavadinkim kito burbulo atėjęs, klausau jūsų diskusijos. Aš kadangi pats esu kariuomenės atstovas, dabar atsargai esantis, tai galiu pasakyti, kad iš mano aplinkos ir kiek girdėjau, tai tikrai viena gal iš vyriškiausių socialinių grupių, iš tos Lietuvos pavadinkim, tai ten niekam nekildavo klausimų ir tarp mano kolegų niekada nebuvo, ir man pačiam niekada nekilo klausimas, ar man eiti, arba neiti. Dažniausiai visi einam, nes visi nori tą ryšį užmėgsti ir nuo pirmų minučių, o jūs, tai aišku, tos romantikos, tos baimės visos, tai pas visų vienodas mano yra, tai man niekada nekilo klausimas ir dviejonių nebuvo. Ir netgi iš tikrųjų buvo noras patyrinėti tą jausmą tėvystės, nes vis tiek tai yra labai toks
keistas jausmas, kai tu iš sakysim, vyro gynėjo arba ten materialiaus tokio skydo tampi dar ir rūpintojų, nu, ne tiek, kad rūpintojų, bet galbūt atsirado dvasinis ryšys su kažkuo, tai tu save matai visai kitokį. Tai man tas jausmas, mane jisai atviršiai traukia, aš labai norėjau jį pajus pats. Tai man nekyla klausimų, ar aš turėčiau prisidėti tėvystėje arba būti kažkaip joje, aš save norėjau matyti ten kuo daugiau. Tai mes turbūt visi sutariam, kad yra tas istorinis kontekstas ir mūsų šeimų, iš kurių mes atėjom kontekstas, taip pat yra dar tas socialinio mūsų rato kontekstas, bet kitas dar svarbus dalykas, man atrodo, yra tas viešosios nuomonės formavimas. Ir Margarita, aš žinau, kad jūs esat jau komentavus ir norėtųsi, kad ir čia mes dar truputį aptartumėm tą tokį savotišką žiniasklaidos monitoringą, kurio metu buvo labai, taip, nežinau, mane truputėlį sukrėtė tas pjaustimas to monitoringo apie tai, kaip viešojo erdvėje yra formuojama nuomonė mama versus tėtis ir tėčio įsitraukimo klausimai į vaiko gyvenimą. Ta prasme, kaip tai yra daroma. Tai gal jūs galėtumėt, nežinau, kiek jums detaliai gaunasi, bet ką tas žiniasklaidos tyrimas apskritai, koks buvo jo tikslas ir gal kažkokius esminius momentus jūs išskirtumėt, koks tėčio įvaizdis yra formuojamas su žiniasklaidos pagalba viešojoje mūsų erdvėje. Tai čia tikrai tenka pripažinti, kad žiniasklaida nėra avangardas šitoje temoje. Prasme, kad konkretus vyrai savo konkrečiomis patirtimis praktikas keičia. Ir man smagu girdėti, kad atsiranda burbulai, kur tai vis dar, kad tai jau tai nėra problema, ta prasme, kad yra kaip savaime suprantamas dalykas, bet jeigu mes žiūrėtumėme bendrą Lietuvos statistiką, tai tada toks įspūdis sudaro, kad kitokio pobūdžio burbulų vis dar turime daugiau negu tų, kurie mums, kaip sakant, siūlo tą gerąją praktiką. Ir žiniasklaidos monitoringas parodė, kad mes vis tik tai esame dar tokioje, nu, tradicinėje, galbūt taip pasakyčiau, situacijoje, ką turiu galvoje, kad kada buvo žiūrima, kiek yra paminima tėtis arba mama, tai iš esmės tų paminėjimų buvo, galima sakyti, kaip ir nu, beveik 50-50, didelio skirtumo nebuvo. Gal moterų atžvilgių vos daugiau paminėjimų. Tačiau labai akivaizdu buvo, kad tėvas, kaip toksai, jisai daugiau buvo minimas nu, kažkokiam statusui pabrėž. Pavyzdžiui, labai krito į akis tai, kad politikai, eidami į rinkimus, labai dažnai akcentuodavo tai, kad jie yra tėvai. Galų galę mes prisimenam ir tą, nu, nežinau, skandalų gal nepavadinsime, sakykim, tas įtampas, kurios kilo prezidento rinkimo metu, kada buvo aiškinama, kad vat, prezidentūroje turi skambėti vaikų juokas ir taip toliau, ir taip toliau. Kitaip sakant, toks įspūdis susidarė, kad ta tėvystė yra prisimenama tada, kada reikalingas toksai statusas, bet jinai nėra minima, kada mes kalbam apie, nu, va, tai, kai iš esmės ir Tomas, ir Nerijus, ir Liudas kalbėjo, kas yra ta tėvystė, kada tu ir sauskelnės keiti, ir nemiegi, ir pavargsti, ir visokių tokių iškučių. Žodžiu, kai yra paminimi tie tokie būtiniai vargai ir iššūkiai. Beje, būtiniai vargai ir iššūkiai nelabai yra minimi ir kada mes apie motinystę šnekam. Ir čia, aš manyčiau, irgi yra labai didelė problema. Kodėl? Nes aš manau, kad kada yra tas toksai suskirstimas, kad, nu, vat, vaikų auginimas tai yra moterų darbas, vyrų darbas yra lygtai kaip ir jau tos pinigus atnešti namus. Mes taip naturalizuojame šitos vaidmenis, kad pamirštame paminėti, kad jeigu mes taip susiaurinam vaidmenis, tai iš esmės mes darome iškos paslaugą kaip vyram, taip ir moteriams. Nes vyrams tada užkraunama be galo didelė našta uždirbti tuos pinigus, kur, sakykime, galbūt nu, ne visada gaunasi, ne, ir šitą naštą irgi reikėtų dalintis tarp dviejų partnerių. Bet tai, kas vyksta, kada visa atsakomybė dėl vaikų užkraunama kitam partneriui, ant kiek tai yra sudėtinga, kokia tai yra psichologinė našta ir taip toliau, mes irgi linkę apie tai nešnekėti. Mes labai romantizuojam motinystę, mes nekalbam apie tą kasdienybę. Ir man atrodo, dėl to mes dažnai nepamatom tų iššūkių, su kokiais žmonėmis susiduria. Ir dėl to mes matome, kad gimstamumas tai Lietuvoje stipriai, na,
galbūt jis dabar nemažėja, jis stabiliai neaukštas yra, bet iš esmės jis neaukštas yra dėl to, kad susidūrę su iššūkiais žmonės tiesiog antrą kartą tos patirties kartoti nenori. Ir dar kas man krito į akis, bet kalbant apie tą žiniasklaidos monitoringą, kur man atrodo, kad mes irgi vis dar turim tą tokią patriarchališką uodegą, kad bendrai paėmus santykyje su vaiku dažniau skambėdavo tėvo paminėjimas. Tėvo ir dukter santykis, tėvo ir sūnaus santykis. Mama, vaikų, nu, moteris vaikų kontekste buvo minima rečiau, bet tėvo sūnaus linija, jinai skambėjo kaip, nu, kaip raudona linija. Tai ta prasme, kad susidaro toks įspūdis, kad tas akcentavimas, kaip iš tėvo sūnų yra perdadamas arba verslas, arba ten, nežinau, vienas buvo politikas ir dabar jau sūnus yra politikas. Va šita tokia, aš sakyčiau, tai yra tokia patriarchalinė gaida, jinai vis dar skamba. Tai ką noriu pasakyti, kad tėvystė mūsų žiniasklaidoje skamba ne kaip, vat, nes man labai gražu buvo girdėti, kaip iš esmės visi trys vyrai sakė, aš norėjau užmėgsti ryšį. Tai va ta tėvystė, kada pristatoma žiniasklaidoje, tai nėra apie ryšį. Tai nėra apie ryšį, tai yra statusas, tai yra kažkokio, reiškia, tokio vyriškos linijos perdavimas. Ir tai yra apmaudu, nes aš manau, kad mes kaip visuomenė labai daug netenkame. Ir ta prasme, kad atribuojam tarsi vyrus nuo tos galimybės, kad tai nebūtų vien tik burbulo klausimas, bet kad tai būtų masiškas reiškinys. Ir mes nepagalvojam, kaip stipriai mes tokiomis praktikomis, nu, iš esmės, apvagiam savo vaikus, nes nepakankamas tėčio įsitraukimas į vaiko socializaciją, va to vat ryšio nuo pirmųjų dienų nebuvimas ir masė tyrimų, ta prasme, į Google įvesti paieško žodžius ir ten metama yra tiesiog tūkstančiais tyrimų, kurie rodo, kad ankstyvas tėčio įsitraukimas yra visais dešimties aspektais labai labai daug naudos atnešantis vaikams. Tai vat laikydamėsi tų tokių senų atgyvenusių tradicijų, mes visų pirma, ką padarom, tai apvagiam savo vaikus. Man labai gaila, kad, nežinau, tiesą pasakius, dėl kokių priežasčių, bet aš labai tikėjausi, kad Karolis Žemaitis prisijungs šiandien prie mūsų pokalbio tam, kad mes galėtumėm apie bent kažkokį politinį aspektą tėčio ir ne tik tėčio, turbūt tėvystės plačiaja prasme, pasišnekėti. Ir jūs, Margarita, užsiminėt, kad Seimo nariai ištraukia tėvystės kortą tik tai tada, kai reikia, nu, vat, sukurti kažkokį tai įvaizdį, nes matyti taip konsultantai viešųjų ryšių pagal kažkokius archetipus sudėliojo, bet kas turbūt labiausiai skaudina širdį tėvystėje, tai tikrai tas tokios platesnės politikos nebuvimas, ta gerąją prasme, ne ta kažkokia tiesiog biurokratinė, bet tokia kasdienė pagalba, nežinau, nuo psichologinių kažkokių turbūt momentų iki tiesiog kažkokios elementarios logistikos. Ir aš noriu klausti čia irgi turbūt vaikinų, ar jūs jaučiat, būdami savo vaikų tėvais, kad esat vis dėlto kažkurio vietoj ta tokia, nežinau, nu, būtinė prasme diskriminuojami, nes pavyzdžiui, toks, nežinau, man taip užstrigo mano šeimoje tokia vat, situacija visai nesena, kad mes užėjom, dar esant tokiai palankesniai pandemijos situacijai į prekybos centrą, miesto centre, ir ten mes norėjom užeiti šeimos kambarį ir sutvarkyti, žodžiu, vaiką, ir mano vyras visiškai nuoširdžių veidų paklausė, ar jis gali užeiti į tą kambarį, nes ženklas ant kambario durų tai yra vaizduojantis mamą, o ne tėtį. Ir man buvo toks šokas, nes aš galvojau, tau rimtai kyla toks klausimas, bet man atrodo, kad čia yra tik tai tokia menkas toksai, kažkoks tokia sėkla visame tame sistemos ir pagalbos ir tos politikos tėvystės nebuvime. Ar jūs kasdien susiduriat su konkrečiais kažkokiais trikdžiais, trukdžiais ir aš tai vadinčiau diskriminacija turbūt netgi. Na, aš tai asmeniškai nesu tas tėtis, kuris labai varžytųsi užeiti ten, kur pažymėta vaiko kambarys ir moteris ženklelis šalia.
susiduriu, bet to nesureikšinu ir einu prieš sistemą. Tai nesakyčiau, kad kažkaip man tai trukdo ir kad aš neturiu kur vaikui kelnes pakeisti. Ne. Tai čia tokia buitis, Liudai, bet pavyzdžiui, psichologinė pagalba tėvui, ar ne? Pirmą kartą vyrui tapusam, pirmą kartą tėčiu. Ar tu žinotum, kur jos eiti ieškoti? Na, kadangi aš pats esu vaikų linijos savanoris ir ruošiausi tėvystėj gan atsakingai, lankiau žindimo kursus kartu su žmona, buvau vienintelis vyras, kuris tenais lankėsi, lankiau tos gimdymo kursus, bet ten jau ne vienintelis, ten visi su šeimom ateina, tai tikrai buvo tos pagalbos užtektinai ir mano aktyvus domėjimasis man sudarė tikrai daug galimybių gauti atsakymus ir gauti pagalbą. Ir, na, aš nejaučiu tos diskriminacijos tokios, jeigu jinai ir egzistuoja, tai kažkaip man dabar neiškyla iš atminties. Ar tau politikos formavimo prasme iškyla kokių nors minčių, kas iš tikrųjų turėtų nedelsant būti visai kitaip kategoriškai? Tai ta mintis gal apie privalomas atostogas, kur pakaitomis turi imti tėvai arba praranda, jeigu neima. Tai čia, aš manau, labai geras planas ir aš mielai imsiu tokias, jeigu bus daugiau tų vaikų. Nerijau, Tomai, jūs į tą patį klausimą turėtumėt ką pasakyti? Aš manau, kad mes turime per daugybę metų įsišaknijusių stereotipų ir lygybės srityje neveikiantys įstatymai, neveikiančios ar neegzistuojantys įstatymai, neegzistuojančios praktikos privedė prie to, kad mes turime rezultatą, pavyzdžiui, vyrų ir moterų atlyginimų skirtumas, kuris nepagrindžiamas kompetencijomis, nepagrindžiamas užimomis pareigomis, niekuo. Tiesiog dėl to, kad turbūt darbdavys dažnai tikisi, kad na, mama, tai jinai kažkiek turbūt laiko iškris iš darbo rinkos dėl to, kad augins vaikus, turbūt dažniau išeis iš darbo, nes vaikai sirgs, jos reikės rūpintis. Daroma prielaida, kad tai yra mamos darbas, mamos funkcija ir imti motinystės atostogas, netėvystės atostogas ir rūpintis vaikais, kai jie serga. Tai tuomet tai atsispindi ir skirtingame darbo užmokestyje. Ir be jokios abejonės tai yra blogai. Lietuva nėra išskirtinė šiuo atveju Europos Sąjungos kontekste, bet tikrai turime tą problemą ir stereotipų. Ir viena iš tų iniciatyvų, tėvystės motinystės atostogų džiaugsmo pasidalinimas tolygiau tarp tėvo ir mamos, džiaugsmo ir rūpesčių, aišku, kad padėtų ilgame laikotarpyje. Ir čia vat, jūs, Dovilė, labai, man atrodo, gerai tą temą palėtėt. Ir Margaritos minėti tyrimai, aš net susimaščiau čia šitoj vietoj, vat, koks įvaizdis yra formuojamas ir susiformavęs viešoje erdvėje. Ir kartais socialiniuose tinkluose gali pamatyti įvairių vaizdų, kaip tėvas šeima pristato savo šeimininį gyvenimą. Ir jis nėra labai reprezentatyvus. Gražios kalėdinės nuotraukos, ten surežisuotos fotosesijos, tvarkingi namai, kalėdų eglutės, visi žaisliukai vietoj. Mano namie niekada nebūna tokio vaizdo. Jis būna ten 15 minučių po tvarkymo pabaigos ir po to chaosas, netvarka, betvarkė. Rūpesčiai nuolatiniai, trys maži vaikai, vienam kažko reikia kitam. Tai aš taip nenoriu sakyti, kad čia ta tėvystė labai toksai sunkus, bet nu, mes negalime piešti vaizdo, kad tėvystė, motinystė yra tik tai džiugių vaisių skinimas. Ta, ir turbūt, jau tada grįžtu prie jūsų klausimo, turbūt daugam reikia tos psichologinės pagalbos, kai tu susidarai įspūdį, kad čia yra tik tai gražios fotosesijos, laimingi, paklusnus vaikai, kurie neserga, nesisnargliuoja ir neapsikakoja. Ir paskui įkrenti į tą realų gyvenimą, jeigu dar neturi kur čia pasiklaus, pasitarti, nėra harmonijos šeimos, tai aišku, kad tuomet yra kyla didžiulės įtampos. Ir manau, kad mums trūksta to ir švietimo, ir aš asmeniškai viską mokiausi tik tai savo kailių, savo patirtimi, ir nebūčiau žinojęs, kur čia reikėtų labai kreiptis pasitarti. Tomai, ar tu dar truputį dar ieškau kampų? Tomai, ar jūs esat susidūręs su požiūriu, kad
kad dirbantis tėtis, tai vis tiek yra tokia kažkokia savotiška heroizmo forma, o dirbanti mama, tai tokia truputėlį nuo motinystės bandanti nusimuilinti moteris. Yra tekę gyvenime susidurti su tokiu. Dirbantis tėtis versus dirbanti mama, va šitos dvi sąvokos. Žinokit, ne, Dovilė, neteko susidurti. Tik aš noriu gal grįžti šiek tiek į dėl stereotipų, kalbėjom dabar man. Aš prie viso to dar, kadangi su atstovauju dar šiek tiek žmonių su negalė arba judančiais vežimėliu, tai dėl stereotipų man buvo keista, kartais būdavo toks dalykas, jeigu vienišas, pavyzdžiui, neįgalus tėvas judantis vežimė, pas nėra dviniai, tai daug susidurydavo tokio įspūdžio ir girdėdavo fone tokių kalbų, kad kas jam leido, kodėl ir tarp kitko iš moterų, tu daugiausiai gaudavosi, nes jeigu aš ten nesusitvarkau tarp jų kažkur, jie ten nubėga, kažką padaro, ar tai prekia, kokį parduotuvę išmeta, tai tos galbūt čia sluoksnis žmonių, kurie galbūt ne taip dažnai skaito knygas, arba stengiasi būti šiek tiek tolerantiškesni, bet toks būdavo, sakysim, ne tai kad kabliukas, bet Man tai užkliuvo kažkada, kai dar buvo vaikai maži, tai taip užvyrė buvo viduje viskas, kad atsit, kas jam leido apskritai auginti vaikus, jis pats vos ten pajudė ir taip toliau. Tas stereotipas, manau, yra tarp žmonių arba galbūt bendruomenė mūsų kažkoks toks šešėlė kažkur vaikšto. Tai va, tai... O dar vienas atspalvis šito dalyko, Tomai, yra irgi iš to pačio žiniasklaidos monitoringo apie tai, kad jeigu kalbėsim apie paliktus arba neprižiūrėtus vaikus, arba apie vaikus, prieš kuriuos yra smurtaujama, tai man irgi buvo toksai visiškai šokas dėl to, kad visada, kaip visada tai bus kategoriška labai, bet dažniau mama tam kontekste yra minima. Jeigu tik neprižiūrėtas ir paliktas vaikas, tai suprask, mama jį paliko. Ir šitoje vietoje aš galvoju, kodėl mes kažkaip neleidžiam, net ne kad neleidžiam, bet šiaip nekalbam apie tėvo atsakomybę gyvybės langelių, šulinių ir visų kitų baisių istorijų plotmėj. Ką jūs apie tai galvojat? Kodėl tie stereotipai iš tikrųjų yra į visas pusės, kur tik tai pasisuksi? Gerai pasakysiu, dalykas kaudulis labai rimtas ir aš net neįsivaizduoju mano kompetenciją, tą kalbėčiau gal psichologiją arba tos rytės žmonės, bet iš bendražmoniškų tokių dalykų spėjau, kad tai vis tiek atėjęs yra kartu kaita. Mes užaugom didžioji dalis mūsų turbūt tos, sakysim, tėvų brandžių vienoje valstybėje, Tarybų sąjungai, kur buvo vienas kultas, santvarka visai kita, vertybės buvo kitokios, tengi skiepimos. Ir mes matėm tos pavyzdžius. Dabar atsivėrėm pasauliui 30 metų, daugiau žiūrim kitus filmus, skaitom tai, ką norime, keliavim, matome, kad yra nieko gėdingo arba nieko tokio, kaip aš sakau, sudėtingo arba kažkaip nepagal vyro tam stabą arba pagal vyro šabloną, reiškia, yra ir kiti dalykai žmoniški verkti, padėti, dabar žmonių, reiškia, apie vyrų problemas kalbam dažniau, tai netampa kažkokį gėdos ženklų, tai gal daugiau tokio atviršiai, gal pasitikėjimo savim, noro būti atviru. Tai aš vat tokio, kaip ir minėt pradžioj, dėl vyro ir moters pasidalinimo kalte, čia tie stereotipas iš praeities dar, kad jeigu vaikas saltanas basas, tai mama, jeigu ten kažkur kažkas, tai tėtis šiek tiek. Pas man irgi, aš vat, kiek su nerim, kiek su visais kitais pušnekovas pas mus, jeigu jau gaunam pilos, tai stengiuosi, kad mes visi gautume, kad tai nėra, kad jeigu namų tai būtų nepadaryti, reiškia mamos pareiga, o mano biznis ten uždirbka teika, kad vaikai būtų aprengti arba ten kažkaip mokėtų kažkaip tai kažką. Tai. Aš stengiuosi dalyvauti asmeniškai, aš ir matau, kad mano pem tai tikrai yra, o gal net kai kuriuose vietose ir daugiau galbūt yra vyriškų dalykų, kur būt aš turėčiau įsikišti ir bandyti savo pavyzdžių parodyti, kad va, tokie turi būti tiečiai arba berniukai užaugę. Margarita, ką jūs galvojat šitam moteris dėl visko kalta tam stereotipe, kas ir iš esmės jinai visada dėl visko kalta, bet
bet mane tikrai, sakau, labai priblaškė tas faktas, kad jinai ir dėl smurto prieš vaikus, ir dėl nepriežiūros, ir dėl viso kito kalta, kur iš esmės juk ne jį viena turbūt kūrė tą lauką siaubingą. Mes čia turėtume tada labai jau toliau į istoriją nusikelti ir čia jau būtų net nebe 20 amžiaus, o 19 amžiaus antra pusė. Ir iš esmės šitas toks pasidalinimas lyčių vaidmenimis ir atsakomybių pasidalinimas, jis labai glaudžiai susijęs su kapitalistinės visuomenės raida, kuri į socialinį gyvenimą atneša tokią labai aiškę skirtį tarp viešo gyvenimo, privataus ir darbo pasidalinimo. Tai, kas viešoje erdvėje yra atliekamas darbas, už kurį pinigai yra sumokami, ir tas namų darbas, kurio mes tiesą pasakius vis dar net darbu nevadiname, nes nu, visai mes vadiname priežiūra, rūpinimasis ir taip toliau. Atostogos. Atostogos, pavyzdžiui, bet vaikų priežiūros, atostogos galim pavadinti, bet mes to nevadinam darbu, mes to niekaip neskaičiuojam, nežinau, ten bendro vidaus produkto kontekste. Ir taip istoriškai susiklostė, kad būtent ta privati erdvė su visais tais darbais ir būtent tai, kas yra susiję su, na, akademinė literatūra, tas vadinama socialinės reprodukcijos darbu, kitaip sakant, tai, kas yra susiję su žmogum. Maitinimas, priežiūra, socializacija, auginimas, nežinau, tas paguoda kažkokia, visa tai, tai buvo tas moteriškas frontas. Ir taip jos buvo laikomos atsakingos. Ir aš netgi galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, 19 amžiuje buvo labai plačiai paplitęs toks juokelis, kur dabar jau matyti jau nebelabai ir juokas būtų, kur buvo sakoma, kad, na, jeigu vyras turi verslą, tai praktiškai nelabai žino, kiek vaikų turi, nes namo ateina tik pernakvoti. Ir pasu, kaip tai pasakoju, žinote, grįžo namo, ups, pasirodo šeimos padaugėjimas yra kažkoks. Taip, tai atsit, nu, ant tiek buvo visiškai vyrai atsieti nuo tos sferos, nes tiesiog, nu, galim suizduoti tą ankstyvoji kapitalizmo raidą, kokių savybių reikėjo žmogui, kad apsritai išgyventų į situaciją. Ir vyrai buvo pradėti sieti su tai, kad jie rizikuoja, galbūt kažkur tai ir ne visą laiką švarus tas žaidimas yra, žodžiu, slepia savo emocijas, nes tu negali būti emocingas, nes tavo konkurentas tave iškart čia pariš kažkaip tai. O tada jau moterim buvo visa ta sritis emocijos, atjauta, švelnumas, rūpinimas ir taip toliau ir taip toliau. Ir va čia vat, galbūt tas toks paradoksas ir yra, kad ekonominė prasme, tai mes jau labai labai stipriai pajudėjome nuo 19 amžiaus antros pusės, jau iš tikrųjų tie visi mechanizmai yra pasikeitę labai stipriai, bet va tai, kas yra susiję su lyčių vaidmenimis, tai, nu, negaliu sakyti, kad taip 100% tikrai keičiasi tos požiūriai, nuostatos ir visa kita, bet labai daug dar to šleifo mes turime ir va to va tokio mamos kaltinimo mes vis dar turime. Ir vat tas toks viešoj erdvėj tas, nu, vis reprodukuojamas, arba vis toks retorinis paklausimas, kur buvo mama, jis iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti toks kaip ir nekaltas, bet iš tikrųjų tai dar ir dar ir dar ir dar kartą įtvirtina tas nuostatas. Ir čia nebūtinai reikia ieškoti negatyvių pavyzdžių. Pavyzdžiui, iš pažiūros teigiamos reakcijos jos irgi gali funkcionuoti kaip stereotipo įtvirtinimas. Ir čia aš turiu omenyje, pavyzdžiui, dabar vis daugiau atsiranda jaunų vyrų, kur tu matai, kad jie su vaikais išeina pasivaikščioti, tėčiai, ne? Ir vyresnio amžiaus moterims dažnai tai būna tokia, nu, truputį gal ir dar vis dar neįprasta praktika, kurios jaučia pareigą prieiti prie to jaunų vyro ir nuoširdžiai pasižavėti, vat koks jis yra šaunus tėtis, nes jisai išėjo su vaikais pasivažinėti. Tai atrodytų reakcija tokia labai šauninų, pozityvi, bet iš esmės ką ta reakcija sako? Kad tas tėtis, jisai yra vis dar nėra norma, nes prie jaunos mamos jinai greičiausiai neprieis ir nesakys, kokia tu šauni mama, tu vaiką išvedi pavaikščios, ten su jo žaidi ir tą reiškia. Tai, ką daro moteris, yra kaip savaime suprantama, bet vyrų tokį elgesį mes vis dar išskiriam, kaip, nu, kažkokį ypatingą, tuo pačiu siūsdami tą žinutę, kad tai, nu, mums dar tarsi tas yra neįprasta. Arba mes apie vyrus dažnai kalbame kaip apie moters pagalbininkus, kas, man atrodo, irgi yra toks pavojingas diskursas. Nes aš esu įsitikinus, kad, nu, dar kartą pasikartosiu, mes turime apie du vaikus auginančių žmonės kalbėti kaip apie komandą. Ir jeigu vyras daro, tai jisai daro ne dėl to, kad jisai turi moterį padėti, ne, kuris jisai pagalbą suteikia ir dabar moteris turi jausti, nu, tarsi kaip ir skolinga kažkuo tai atsidėkoti. Ne, tai yra du lygiai verčiai komandos nariai. Ir ta didžioji padėka tėvui, tai yra va tai, apie ką jau buvo kalbama, kad atsiranda ryšys, atsiranda ta meilė, atsiranda, nu, nežinau, kažkokia
sveikesnė atmosfera apskritai šeimoje. Ir tai ir yra ta dovana, ką tu gauni, kada tu aktyviau dalyvauji tam šeimos gyvenime. Jūs, Margarita, pradėjot kalbėti apie 19 amžių ir kažkaip aš prisiminiau iš karto irgi vieną iš to lygybių kontrolieriaus tyrimo momentų, kad mamos paklaustos, ko jos bijo netekti, jeigu daugiau koncentruosis į kažkokius savo profesinius dalykus, jos įvardina, man regis, laiką su vaikais, o tuo tarpu vyrai įvardina, kad jie praleidę per daug laiko ar daugiau laiko darbe, neteks tokių visokių hedonistinių dalykų, laisvalaikio, žvejybos, gamtos, filmų ir visų kitų dalykų. Tai tas truputėlį irgi dabar tai, ką jūs pasakojat, kelia šypsnį, nes niekur mes nepajudėjom, niekur nepajudėjom. Nu, negaliu sakyti, kad visai nieko, va, turime tris šaunius vyrus, kurie, taip sakant, pasakoja apie savo patirtis. Ne, nėra taip dramatiškai, bet turim suprasti, kad visas, kas yra susijęs su lyčių stereotipais, tai yra gana lėtas procesas, jeigu nesimama labai kryptingų, struktūrinių kažkokių priemonių. Tai va tai, ką minėjo Liudas, kad, sakykime, neveltui Europos Sąjungos kontekste yra įvedama ta, taip vadinama, tėčio kvota, nors ten įstatymė tai kaip ir lyčiai neutralia kalba pasakyta, kad kitas iš tėvų, kuris prieš tai nebuvo vaiko priežiūros atostokose, na, bet mes visigi suprantame, apie ką čia yra kalba. Tai tokios iniciatyvos atsiranda ne šiaip savo. Jos atsiranda dėl to, kad lyčių vaidmenų padiktuotus vat normas keisti yra be galo sudėtinga. Ir ypatingai tai, kas yra susijęs su vyriškumo nuostatų kaita, nes vyriškumo normos jos yra tokios labai hierarchinės. Ir vyram, jeigu jie mėgina iš to išeiti, jie vis tiek susiduria su nemažu tokiu socialiniu spaudimu. Ir tam, kad tas socialinis spaudimas būtų, jis nebūtinai tiesioginis turi būti, bet na, vis tiek tu jauti, kad tarsi, va, nu, kaip čia dabar, visi, va, tarkim, neina vaiko priežiūros ir nekenčia tų sauskelnių, tu dabar čia sauskelnės keitė. Ne? Tai va, tam, kad tas spaudimas sumažėtų ir yra imamasi tokių iniciatyvų, nes kodėl jų reikia? Reikia tam, kad atsirastų kritinė masė. Kai atsiranda kritinė masė žmonių, tai netgi tie žmonės, kurių nuostatos galbūt ir ne visiškai atitinka, nu, tai apie ką mes dabar šnekame, jie vis tiek pradeda savo praktikas keisti, nes jie mato, kad nu, aplinkui visi tą daro. Kai tu tą pradedi daryti, tai tada nu, tu kažkaip tai į tą viską įsivažiuoji. Tai dėl to, jeigu žinot, mes šiandien rankas sudėjęs, sėdėsim ir lauksim, kada jau čia tas nušvitimas ateis į Lietuvą, tai jisai neteis. Yra reikalingas labai kryptingas darbas ir visame kame, ne tik tai įstatymai, bet nu, va čia Liudas taip sakė, kad, nu, va, jisai kažkaip tai taip nejaučia to spaudimo, bet vis tiek pas faktas, kad tu ateini ir tau iškaba, va, moteriškas ženkliukas. Nu, tai yra jau smulkmena. Arba aš, nu, mano sūnus, sakykime, dabar irgi vaiko priežiūros atostogas. Ir jisai sako, nu, va, yra tas toks niuansėlis, kai tik žurnalai kokie nors, tai, va, mamytė ir mažylis. Nu, eini pas gydytoją vaiką nuvedi į polikliniką. Klausimas iš karto, o kur mama? Ir tai atrodo tokios smulkmenos, bet jos vis tiek tau tarsi, nu, taip lašas po lašo, vat lašina, kad, nu, vat tu tarsi ne visai savo darže. Tai šitos smulkmenos irgi yra labai svarbios. Yra svarbu, ką įstatymai daro, kaip struktūra veikia, bet ir kiekviena vat ta smulkmena, ką mes kiekvieną savo kasdienybėje, kaip mes ištransliuojame, kaip mes reaguojame, tai irgi yra labai svarbu. Liudai, prašau nesipriešinti čia į mūsų pokalbių langą. Liudas juokėsi, kad man gydytojas taip niekada nesako ir kad tetos parke irgi per 3 metus ponios neprieina pasidžiaugti juo. Aš tiesiog šituo kikenimu noriu pasakyti, kad tie, kurie dabar mūsų žiūri, tikrai gali jungtis į pokalbį. Aš kažkaip iš to va, tokio kitoniškumo mūsų diskusijos pamiršau pradžioj paminėti, bet klausimai yra daugiau negu laukiami ir mes juos tikrai pabandysim atsakyti. Kitas svarbus momentas, toks motyvacinis, sakyčiau, aš mūsų pokalbio metu užduosiu vieną su mūsų pokalbiu susijusi klausimą ir pirmi 3 atsakiusieji gaus tokių mano žiniomis visai neprastų forumo prizų. Tai mėlėjai, ar LRT LT žiūrintis, ar prisijungę prie platformos forumo, galvokit, kągi dabar čia norėtumėt su mumis tą temą pakalbėti ir dar po to tuos prizus išsidalinsim.
Man, grįžtant dar pas jūs, bičiuliai, man vienas toksai ramybės neduodantis klausimas yra skyrybų statistika. Niekam čia nepaslaptis, jau tampa beveik banaliu faktu, kad Lietuvoje skiriasi praktiškai kas antra pora. Ir aš galvoju, kaip ten bebūtų, vaikai turbūt prioritetiškai lieka gyventi su mama dažnu atveju, o tada jau dviejų žmonių suaugusių kažkoks tai normalus arba ne visai normalus bendravimas ir apsisprendimas ir susitarimas, kiekgi to ryšio su tėčiu vaikas galės normalaus kokybiško turėti. Jūs gąsdina šitas toks potencialus demonas, ar jūs galvojat, kad čia vėl aš dramatizuoju savo atsisėdus? Visiems klausimas. Nu, aš kadangi ketinu išsaugoti šeimą ir nesiskirti, tai negąsdina. Bet aš apie visuomenę, Liudai. Aš labiau gal apie, žinai, apie nuotaikas ir tą tokį makroklimatą, kuris man atrodo, kad gal ne visai kažkokia tokia sveika kryptim važiuoja. Ar čia vėl socialinių burbulų problemos? Nu, dar jeigu tą klausimą kažkaip tai strėlę nusmailintum apie tą visuomenę, gal tada man būtų aiškiau pakalbėti apie ją. Gerai, bet aš manau, kad gal kas nors dar... Aš gal pabandysiu taip pamastyti dabar, taip sakant, ant greitųjų, nesgi klausimą tai nežinom, iš anksto tai negalėjom pasiruošti atsakymą. Viena vertus, tai, kad vyksta skyrybos, jų nėra, jų, nu, tai yra toksai skaičius, jis yra gana pastovus, mano žiniomis nelabai ten keičiasi kažkaip tai nuo sovietmečio, tai matyt, turėtume matyti tam tikrus objektyves priežastis, kodėl taip vyksta, ir turim suvokti, kad kuomet šeimos yra kūriamos iš meilės, o meilė tai yra jausmas ir tai yra visiškai ne tas pats, kada šeima yra sukūriama kaip ekonominis vienetas ir tu tiesiog supranti, kad tai jeigu iširstas vienetas, tai praktiškai tu nebegalėsi jau ir nei socialiai, nei ekonomiškai funkcionuoti. Ir nesvarbu, koks tas santykis tavo viduje, tu vis tiek toje santokoje lieki, tai mes dabar jau kaip ir kitaip suvokiame, kodėl mes tas santokas kūrėm ir šeimas, mes norime to emocinio ryšio, kokybės to ryšio ir tą nėra labai paprasta padaryti. Apskritai, emocija, žmonių santykiai tai yra labai sudėtinga ir dvie, tai galbūt išdarės tas ir ne tai, kad pateisina, bet paaiškina, kodėl ne visoms poroms pavyksta tą ryšį išsaugoti iki galo. Tai čia yra vienas momentas. Bet aš manau, mes turėtume mūsų diskusijoje atskirti poros, ta prasme, santykių visą dinamiką. Ir kada poroje jau atsiranda vaikai ir kada mes jau kalbame apie tėvo ir motinos pareigas. Ir man tai galbūt labiau nerima keltų ne pats skyrybų faktas, bet tai, kad išsiskyrus yra labai nemažai šeimų, kur tarkim tėčiai, jie tiesiog atsisako savo pareigų vaikams. Jie nemoka alimentų, jie neišlaiko, jie nepalaiko ryšio. Tai va šitoj vietoj aš tikrai matyčiau didelę problemą, nes mano giliu įsitikinimu tai, kas yra tarp partnerių, tai čia visko gali įvykti, taip, čia gali nutrūkti tas ryšys ir galbūt kitas ryšys gali užsimegzti. Bet tavo pareiga vaikams, jinai išlieka visam gyvenimui. Ir čia vat vėlgi suaugusių asmenų brandos klausimas, kaip mes palaikome ryšius, kai tarkime poros santykis jau yra, išsiskiria pora. Kad mes turime suvokti, kad mūsų kaip tėvų pareiga nesikeičia ir dėl to mes irgi turime tarpusavį ryšį palaikyti, kuris greičiausiai bus kažkokios kitokios kokybės, taip, ten galbūt dėl to intimumo nebus, kuris buvo anksčiau, bet kaip tėvai mes turime palaikyti tą ryšį suvokdami, kad tai yra labai labai svarbu vaikam. Tai va šito tokio brandumo aš mūsų visuomenėje labai pasigendu, nes pas mus vis dar, skyrybos tai yra toksai kaip laukiniai vakarai, ta prasme, tai jau kai skiriasi, tai jau, taip sakant, pukai į visas puses ir labai yra apmaudu, kad vaikai dažnai yra naudojami kaip įrankis šitame kontekste. Ir tarkim, netgi pats tas faktas, vat, kaip sakom, kad tarsi automatiškai vaikai labiau paliekami mamai, tai aš irgi matyčiau tokias kaip ir dvi medalio puses.
iš vienos pusės, taip, mamai paliekami vaikai, jinai turi tą ryšį, bet jai tada yra užkraunama labai didelė ekonominė našta. Iš kitos pusės, tėčiai, jie tarsi dėl to vat, automatizmo netenka ryšio su vaikais, kas irgi yra labai didelis praradimas. Tai kažkaip aš visiems mums palinkėčiau nu, kažkaip labiau link tos brandos judėti. Ir turbūt šitoj vietoje irgi atsiranda tam tikras toks truputį viešosios nuomonės formavimas, nes visi tie pavyzdžiai, kuriuos mes lyg ir kaip pavyzdžius išstatom, man atrodo, kad tam tikrą prasme gal gilina stigmas ir tie stereotipai jie tik tai dar labiau įsibujoja. Tai aš aišku, tą klausimą uždavinėjau Liudai tikrai ne dėl to, kad projektuočiau kam nors iš mūsų kažkokias tai nesėkmės, bet man atrodo, kad vėlgi čia tokio irgi atsiranda kažkokio tokio skirstimos į stovyklas, tie sėkmingesni, o tie mažiau sėkmingi ir to tokio ponių parkuose pagirimo, bet dalinuosi savo turbūt labiau gal asmeniniam refleksijom ir norisi su šviesiais žmonėmis aptarti tuos dalykus. Mes labai... Jeigu galima, sureaguosiu dar į Margaritos, jinai pasakė, kad per skrybas dažnai tėčiai palieka mamoms vaikus prižiūrėti ir praranda tą ryšį ir matyt priežastis, kodėl taip atsitinka, viena iš jų yra tai, kad tėčiai neužmezgia ryšio su vaikais. Ir kai nėra to stipraus ryšio, tai jiems nutraukti tą silpną ryšį nėra taip jau ir sudėtinga. Jie ėmė ir nutraukė, nes vat, būtent nuo pirmųjų dienų jie nemezgė jo, jie netapo artimi su savo vaikais, jie netapo savo vaikų draugais, o čia kažkokį tai nedraugą palikti tai maža čia bėda. Tai tokia refleksija. Aš galvoju, mūsų pokalbis pamažu vis tiek juda į antrą pusę, į pabaigą. Tai norisi ne tik godoti susėdus, bet gal, nežinau, baigti kokią nors, kad jau įkvepiantys pavyzdžiai, kažkokia įkvepiančia gaida. Ar jūs, vaikinai, nežinau, aš tiesiog savo kaip mamos prizmės pasakysiu, gal klausimas tada paprasčiau nuskambės. Man atrodo, kad kai aš susilaukiau sūnaus, man atsivėrė kažkokie, atrodytų neįmanomi asmenybės klodai. Aš turiu menį kūrybiškumą, savivertės, dar kažkokius, tai nežinau, kažkokias skiles likusias, dar kažkokius dalykus. Ar kai tėtis, jūsų nuomonė, kai tėtis turi nuo pat pirmų dienų su vaiku tvirtą emocinį ryšį, o jūs panašu į tokį turit, bet kokių jūs atrandate savyje lobių, kokių atradimų jums padeda padaryti jūsų vaikai? Prieš rimtus vyrus. Čia, nu, Dovilė, neišsimama tema, aš manau, kiekvienam iš mūsų, nes čia kiekviena diena, kaip ir kalbėjo, Neris prieš tai dieną dienai nelygiai ir tu ten atrodo niekada negalvoji, kad jis toksai, bet kažkaip tai tampi tokiu. Tai kūrybiškumo, tai sočiai, fantazija liejasi per kraštus ir netgi jau pats pasineri tiek į internetus visus, tiek į patarimus draugų, kaip reikia, kaip dar galima, dar, ko dar. Pas pagami tokį vadinamą tą vaibą, gal nežinau, nuo to visą net. Draivą ir tu domiesi, ten vaikai vėdo, jie tiesiog tokie provokuoja gal tave, žinai. Tu niekad negalvoji, kad aš moku piešti, aš, pavyzdžiui, neįsivaizdavau, kad aš taip galėčiau. Pagal vaikus aš turbūt esu galbūt savivadovas daly, galbūt geriausiai piešintis. Tai verčia tą daryti kažką tokio, tai nu, noris būti vis tiek savo vaikam super didelį tokiu, kur tu gali. Negali gi vaikų pasakyti, kad tu nemoki grot gitarą, nors tu nemokai grot. Kažką subirbinėjau, vaikas galvoja, wow, tėtis pas geriausias šitoje vietoje. Tai noris būti tokiu pasitempiančiu, kad tu gali padaryti, kad nebūtų to žodžio ne, kad reikia kažkaip sugalvoti, apieiti, rasti išeiti. Tai vat, vaikai mane, mano atveju, tai jie mane provokuoja rasti sprendimą. Nerijau. O čia galėčiau pantrinti, labai tikrai geras pastebėjimas, kad nu, vaikai
turbūt patys geriausi vaikai vis tiek sugeba ugdyti kantrybę, pamoko derybų, visi turbūt išmoko paukoti kažkokius savo hobius ir aš tai bandžiau čia tas per kelias sekundės reflektuoti, kaip pasikeitė mano gyvenimas per pastaruosius 7 metus, tai taip aš atsisakiau daug ko, pavyzdžiui, negalėjau atsisakyti kai kurių savo sportinių hobių, bet nu, dėl to nesu matęs naujausių filmų, serialų, jokių, ten turiu tokį long listą, žiūrėsiu ten visus Černobylius ir taip toliau, jau čia net nežinau, kokie dabar, jau Černobylis turbūt nėra naujausias serialas, kurio nemačiau. Tai akivaizdu, kad mes apie tai turime irgi kalbėti, kad ne tik mamos turi kažko atsisakyti, mano šeima turbūt yra, mes turime 3 mažus vaikus, tai reiškia, kad tikrai jie daug laiko užima ir reikalauja ir mes turime tas atsakomybės ir džiaugsmus ir pareigas pasidalinti tolygiai ir tą darome. Tai, bet aš taip niekada negalvau, kad net ir prie visų tų sunkumų ir prarastų laisvalaikio valandų, kad tai yra auka, dėl kurio mano gyvenimas yra blogesnis. Ir iš tiesų vaikai ir tas ryšys su jais ir matymas, kaip jie auga, kaip jie mokosi, kaip tu jiems gali padėti kai kuriuose situacijose, net ir sunkiuose situacijose, tai yra didelis džiaugsmas. Aš negaliu taip dabar pasakyti, kad tapau kažkokiu geresniu žmogum, tikrai ne, bet aš galiu pasakyti, kad mano prioritetai gyvenime labai pasikeitė. Vienas dalykas, kuris tikrai pasikeitė, tai aš tikrai nebesu toks svarbus, koks buvau iki mano vaikų gimimo. Tai vaikai gimę nuleidžia tave ant žemės labai greitai. Ir mano prioritetai, mano norai, ten ambicijos yra taip, kažkur jie yra, bet vis tiek noras matyti savo vaikų tobulėjimą, augimą, sėkmę yra daug svarbesnis. Ir jisai netampa svarbesniu už tavo asmeninius hobius ir norus. Tai manau, kad tai yra, na, pavadinkime tai pasiekimu, nežinau. Liudai. Mane tai išmokė vieno labai labai svarbaus dalyko, kad viskas, ką aš gyvenime dariau ir viskas, iš ko mano gyvenimas susidėjo iki tol, kol mano gyvenime atsirado vaikai. Visa tai yra labai, labai nereikšminga. Visa tai gali būti kažkur pastumta į šoną. Ar tai būtų mano kažkokie tai profesiniai iššūkiai, ar ten mano darbdavio kažkokios tai griūtis, bėdos, bylos, ar tai būtų mano laisvalaikis, ar tai mano būtų draugai, ar tai mano būtų žygiai. Tai dėja, o gal ir nedėja, yra tikrai netokie reikšmingi dalykai, kaip štai šie keli maži gyventojai namuose ir viskas. Ir tai yra tai, į ką tu išmoksti koncentruoti savo dėmesį, išmoksti sureikšminti, išmoksti tiesiog laikyti savo prioritetu ir tada vat, po truputėlį kažkaip tos kitus derinti dalykus, pridėti, kur jiems ten atsiranda vietos. Tai vat toks turbūt svarbiausias išmokimas – prioritetizuoti. O taip. Margarita, ar atradot ką nors naujo sūnuje po to, kai jisai išėjo tėvystės atostogų? Aš apskritai galvoju, kad kai mes, šiame kontekste mes kaip ir kalbam apie tėčius, bet aš manau, kad čia bet kurios saugusio žmogaus būtų tas pats tiesiog, kad kai tai vyksta su moterimis, tai mes ten tiek naturalizuojam, kad mes irgi nekalbam, kiek, pavyzdžiui, vaiko gimimas pakeičia moteris gyvenimą, jos suvokimą, jos reakcijas ir taip toliau, bet aš manau, kad didžiausia dovana, kurią vaikai gali, kurią jie padovanoja iš esmės savo tėvams, ir ne tik tėvams, galiu pasakyti, kaip močiutė, kad ir seneliams, ir močiutėms padovanoja, tai tu nuolat augi su vaikais, nuolat, nes tai yra pastovus iššūkiai, tik atrodo, jau tu čia jau išmokai kažkokiam gyvenimo tarpsnė, amžiaus tarpsnė gyventi, jau staiga pasirodo tarpsnės kitas ir nauji iššūkiai. Bet aš tiesiog, besiklausant, man atėjo toks prisiminimas, kad
koks yra suaugusių žmogus, nu, vienas iš požymis, ką mes vadiname suaugusių žmogumi, nes aišku, mes galime sakyti, kad nu, 18 metų tai žmogus yra suaugęs, bet tai nu, ne ta tokia forma, ne ta formaliai prasme, bet nu, savo esme, kas yra suaugęs žmogus. Tai suaugęs žmogus yra tas, kuris geba pasirūpinti kitu. Jisai geba tą padaryti. Tai man atrodo, kad vaikų atsiradimas, jisai visų pirma, ką padaro, tai labai subrandina žmonės. Ir savo sūnaus pavyzdžio aš tą labai matau, kaip keičiasi tas santykis, kaip nu, aš dažnai galvoju, kad vat, mūsų vyrams dabartiniams, kurie augina mažus vaikus, tikrai buvo labai didelis iššūkis, nes nėra į ką atsiremti, nu, nėra to tiesioginio pavyzdžio, vat, kaip ir Liuda šneki, iš kur perimti, kaip tu dabar čia turėtum elgtis, ne, ir tu daug ką turi atrasti, permastyti ir priimti kažkokius tai sprendimus, keisti praktikas, tai yra didelis iššūkis. Bet aš manau, kad visi tie iššūkiai iš tikrųjų labai brandina. Ir aš kai galvoju apie save, apie savo motinystės patirtis, aš galvoju, kad tai yra nepaprastai stipriai brandinanti patirtis. Ir ta prasme, aš nemanau, kad vyrai ir moteris kažko čia labai skirtusi. Jeigu tu įsileidi tą patirtį, jeigu tu joje esi nuo širdžiai, jeigu tu jie gilinės, tai tu ir, žodžiu, gauni visą tai. Ir aš netgi galvoju, kad mes dažnai sakom, nu, va čia ta vyriškumo mokyklos, kokios čia tos vyriškumo mokyklos? Ir sakyčiau, gerbėmėjai, kiekvieną vyrą reikia išleisti, auginti vaikų ir čia bus tokia vyriškumo mokykla. Nes, nu, pasižiūrėkime, drąsos reikia, reikia, ištvermės reikia, reikia, paromis nemiegi, ten kažkaip funkcionuoti reikia, reikia, kūrybiškumo reikia, komandinio darbo reikia, empatijos, emocinės brandos reikia, nu, tai va, prašau, tikra vyriškumo mokykla. Tai taip siūlyčiau ir traktuoti tą tėvystę. Kai sako, kad išėjęs į tėvystės atostogos priežiūros kažkokio tai laiko, motinystės ypatingai turbūt, nes tie stereotipai tokie gajus, kad moteris iškritus iš darbo rinkos, taiga netenka savo kompetencijų, tai aš kas kartą jau po metų 6 mėnesių vis savo primenu, kad tai yra turbūt tolygų doktorantūrai, kiek tu naujų kompetencijų įgauni ir kokio tu lygio specialistas pasidarai. Tai aš dabar taip žiūriu, ar mums kas nors uždavė klausimų, kaip žinia su tais klausimais visada, taip pat tuščia ir tuščia. Noriu pačiai pabaigai tiesiog tokį gal išsinešti tokią kažkokią šviesą ir kažkokį tai bent patarimą. Aš galvoju, dabar tikrai toks sudėtingas metas, ypatingai tiems, kurie turi normaliai funkcionuoti darbinę prasme, o dar ir po 3, ir po 2, ir net ir to vieno vaiko užtenka, kad staiga pradeda tokia jau nebe ryšio mezgimo toks procesas vykti, bet iš gyvenimo tokia stovykla tarp 4 sienų, kad tik tai nieko prieš niekad nepradėti, žodžiu, balso kelti ir kitų nesmagių dalykų daryti. Kaip jūs tvarkote su šituo laikotarpiu ir su vaikais mažesniais ar didesniais ir pasidalinkim gal, kaip galima pakvepavus išlaukti tą laiką, kol pasaulis bus saugesnis. Aš laukiu. Tai mes namuose dabar jau turbūt mėno, kaip esam namuose, 70 kvadratų 4-iese, ir negalim išeiti į lauką, nes iš pradžių buvo savizoliacija dėl darželyje nustatyto atvejo, paskui patys susirgome. Tai tikrai iššūkis neprastas. Ir nu vat šiandien, ką mes atneša mums kas nors vat iš giminaičių per langą į balkoną, ką nors įdeda, šiandien įdėjo eglutę, tai puošėm eglutę, pasipuošėm girliandomis išsitraukę iš spintos, žaidžiam su kopūstu, nes kamuolio neturim. Nu, va, tokios pramogos. Apie darbus, tai buvo čia, vat, bandymas mamos
prieš porą valandų padirbėti, vieną diskusiją pravesti. Tai vaikas mažesnysis irgi sudalyvau turėjo, nes tiesiog labai verkė ant mano rankų, tai kurį laiką įraminau, bet galiausiai jau atėjo, jisai pavalgė čia prie kompiuterio ekrano. O aš jau, vat, šiaip aš dirbu, dabar nesu vaiko priežios atostogose, bet kadangi susirgom, tai pasiėmiau už ilgas tokias atostogas ir kol kas bandau koncentruotis į tą kopūstą ir jėglutę. Nerijau, Tomai, Margarita. Aš džiaugiuosi, kad ir pirmą, ir antrą karantiną kol kas mes išgyvenome ir be ligų, ir be izoliacijų, savizoliacijų. Tai aš tikrai manau, kad būtų daug sunkiau. Ir na, vienas iš tokių dalykų, kuris čia mums padeda šeimoje šiokią tokią harmoniją išlaikyti, tai aš... Nu, vienas iš tėvų turi turėti laiko tik tai sau. Nu, gali pabūti, ar tai dirbti, ar tyloje pabūti, ar paskaityti. Tai aš tikrai nevengiu išeiti su vaikais užkurti laužą, ten mes kepam dešreles, nesakysiu kur, nes jaučiu nelabai legaliai. Bet nu, vaikam tai yra pramoga ir man visai toks smagus užsiėmimas ir žmona pailsė. Nes sėdėti taip užsidarius bendroje aplinkoje, tai visi vienas kitam truputėlį, manau, atsibosti, net jeigu ir labai myli ten vienus kitus, vieni kitus, tai tokie atitrukimai gali sustiprinti ryšį, man atrodo. Tai jau kai esi izoliacijoje, tai jau tada reikia tikrai visas jėgas ir visą meilę sutelkti ir išgyventi ją. Bet aš matau, čia buvo vienas įdomas klausimas klausytojo žiūrovo, Tomas Drigėla, berods, klausė, vat, jeigu auga žmogus be tėvų, ar ten tik tai su vienu tėvu, kaip paskui jo vaidmuo šeimoje, jeigu jisai tampa trijų vaikų tėčių, nežinau, ar jisai apie savo ten patirtį klausė, tai vat, tikrai čia gal Margarita galėtų geriau atsakyti, aš negaliu pasakyti, nesu ekspertas, bet man atrodo, čia kiekvienas ir tas, kuris augo mažiau gaudamas dėmesio iš vieno iš tėvų ir iš abiejų tėvų, tai jisai turbūt nenori, kad jo vaikams būtų taip ir jisai turbūt dar labiau stengiasi daugiau nori duoti. Ir tuo pačiu, jeigu kažkuris augo su dideliu tėvų dėmesiu ir turbūt jaučia ir supranta to naudą ir lygiai tą patį turėtų norėti duoti ir savo vaikams. Tai tikrai atsakydamas į tą klausimą, taip diletantiškai spėčiau, kad tikrai asmeninė patirtis ir gerai ir bloga neturėtų būti kliuvinys, o priešingai turėtų būti paskatinimas duoti savo vaikams kuo daugiau. Kadangi mane buvo referuota, tai aš tiesiog gal atreaguosiu, kad aš manau, kad na, rasti žmogų, kuris nu, taip jau idealiai gyveno ir jokių ten neturėjo traumų ir kažkokių tai konfliktų su tėvais būtų labai sudėtinga. Todėl aš manau, kad svarbiausia yra, kaip mes reflektuojame tą savo patirtis. Ar mes permastom. Neveltui pasakiau, kad vaikai yra kaip dovana mums. Dovana ta prasme, kad su kiekvienu tuo žingsneliu mes turime galimybę pasinerti į save, suprasti, kas mumise yra ir ką mes galėtume keisti, auginti savyje. Ir tas auginimas, jisai vyksta visą gyvenimą. Tai aš tai į tą klausimą sakyčiau taip, kad aišku, kad patirtis turi reikšmės. Bet, kaip yra sakoma, svarbu yra ne, ką tu išgyvenai kaip trauma, ne? Bet ką tu darai su tuo, ką tu su tuo darai. Tai aš manau, kad net ir labai sunkiomis aplinkybėmis augia žmonės, tapę suaugusiais, tapę tėvais, gali būti labai geri tėvai. Tomai, siunčiam tau linkėjimų. Tomas šiaip yra, mano nuomonė, nuostabus tėtis. Jis yra dar nuostabesnis vaikų rašytojas, tai jeigu kas nors dar nespėjot megsti ryšio su savo vaikais, skaitant Tomo Drigėlos knygas, dar nevėlu yra. O dar atsakant į klausimą, ką veikiam per karantiną namuose, tai taip, skaitom apie tai, kaip mano tėtis rašo knygą Tomo Drigėlos. Taip, jėga. Tomai, dar jūs likot be tokio kažkokio baigiamojo šviesos kamuolio į žiūrovo ir klausytojo pusę. Tai aš norėčiau naudodamas į sprogą, nes kažkaip jaučiu, kad galbūt kaimynai iš apačios žiūri šitą transliaciją, tai padėkoti jiem už jų toleranciją, kad jie supranta, kad virš jų per karantino laikotarpį ypatingai lakstantis maniškiai 7-mečiai
sukelia gal daug nepatogumų jiems. Jis supranta mane ir supranta, ką reiškia virš galvų turėti dvynius, tai atleiskit, bet jau taip jau yra. Ir ačiū jums, kad jūs tokie faini pas mus esat kaimynai. O taip, tai tikrai, namie sudėtinga, nesugriaut ko nors ir nesulaužyt. Per tą laikotarpį stengiamės irgi, kaip ir visi, manau, iš man kažką tai paskaityti, pagaminti, peržiūrėti filmukus kažkokius, tai pasikalbėti. Nes jie septynmečiai, jie rimti vyrai, jie turi ką. Man paaiškina, ką aš turiu daryti iš tikrųjų. Tai aš stengiuosi jiem su jų pagalba išgyventi šitą karantiną, nesugriaunant namų visų ir nesusižalojant labai smarkiai. Tai taip pat. Ačiū labai. Ir jau visai baigiamosioms natoms turiu tą klausimą. Tą klausimą, į kurį pirmi trys atsakiusieji gaus forumo prizus. Ir tas klausimas skamba taip. Kiek procentų vyrų buvo tarp visų asmenų pasinaudojusių vaiko priežiūros atostogomis 2019 metais? Tai atsakymą aš žinau, bet jums jo sufleruoti negaliu. Tikiu, kad dabar tiesiog plūsta tie atsakymai ir forumo komanda toj pat atrinks tris greičiausiuosius. O aš tuo tarpu labai dėkoju Margaritai Jankauskaitai, Nerijui Mačiuliui, Tomui Šiliauskui ir Liudui Basiuliui už tai, kad jūs radot laiko, už tai, kad jums ne vis vien, už tai, kad mes šnekamės apie dalykus, kurie iš tikrųjų vis dar labai skauda. Labai norėčiau, kad jie kuo greičiau išeitų iš tų Vilniaus socialinių senamiesčio burbulų, kaip mes dažnai mėgstam ciniškai juokauti ir kad tai... kad tai taptų, kad buvimas savo vaiko tėčių taptų iš tikrųjų net nediskutuotinų klausimų. O mes, mamos, kartu su tais tėčiais, kaip kumščiai, kaip komandos, užaugintumėm galybę protingų, atsakingų, empatiškų ir tiesiog turbūt savipakankamų žmonių, kurie paskui jau turbūt diskutuos apie kitus dalykus. Tai labai labai jums dar kartą ačiū. Ir sakau truput, kad gero vakaro, būkim sveiki ir būkim saugus. Ačiū, Davilė, iki kitų kartų. Ate. Ate.